Sveiki, eteryje savaitės įvykių analizė laidoje 24/7. Trumpai apie tai, ką matysite. Veža keleivius, netenka milijonų. Ir dabar verslas tiesiog nebevež keleivių. Ar sulauks savivaldybių vežėjai valstybės paramos? Ar išauks valdančiųjų gretos? Situacija visada yra dinamiška ir valdžia traukia. Taip pat parama verslui ir laisvėjantis karantinas. Pokalbyje su ekonomikos ir inovacijų ministre Aušrine Armonaite. Tęsiantis karantinui nuostolius ir negautas pajamas skaičiuoja šalies keleivių vežėjai. Sudėtingoje situacijoje atsidūrė savivaldybėms priklausančios bendrovės, nors konkuruoja su privačiais vežėjais, į valstybės paramą dabar negali pretenduoti. Transporto įmonių atstovai įspėja, kad jeigu tokia situacija toliau tęsis, žmonės nebegalės autobusu nuvažiuoti į kitą miestą ar kaimą. O po ilgų pavojaus signalų iš prekybininkų šią savaitę vyriausybė nutarė leisti veikti visoms parduotuvėms, turinčioms atskirą įmą iš lauko. Išsamiau praneša Lukas Aluzas. Didžiąją dalimi maršrutų sostinėje keleivius vežiojanti savivaldybės įmonė Vilniaus viešasis transportas skaičiuoja, kad keleivių skaičius dar nesiekia iki pandeminio lygio. Kadangi tokie miestai kaip Vilnius, mes visiems žmonės juda ir privalėjom vežti keleivius ir gana dideliam apimtim, tačiau keleivių skaičius buvo stipriai sumažėjęs ir sumažėjęs buvo 70%. Šiai dienai keleivių srautas rodo, kad apie 60% dar prieš karantininio lygio keleivių srautas yra Vilniaus mieste. Bendrovės atstovai sako, kad neparduota bilietų už milijonus eurų. Siekiant užtikrinti saugumą bei švarą, reikėjo ir papildomų beveik 300 tūkstančių eurų. Rimanto Markausko teigimu, savivaldybei tenkanti finansinė bendrovės našta gali būti sunkiai pakeliama. 2020 metais praktiškai iš keleivių už bilietėlius mes vien tik mūsų įmonė negavo 14 milijonų pajamų. Tai tie 14 milijonų automatiškai persikėlė į savivaldybės biudžeto lėšų poreikį. Vėlgi, savivaldybės biudžetas yra planuojamas ir planuojamos lėšos yra būtent dotacijom arba tam skirtumui, kuris nepadengia bilieto kainą. Tai viskas gali susidaryti tokią situaciją, kad ir miesto biudžete lėšų pritrūks. Jeigu karantinas užsitęs dar ilgesniam laikui. Pirmosios pandemijos bangos metu patirtų nuostolių niekas nekompensavo. Dabar tik privatūs vežėjai gali pretenduoti į paramą. Tačiau 10 savivaldybių vežėjų jos negali gauti. Tarp miestinių ir priemiestinių maršrutų vežėjų situacija kur kas prastesnė. Dėl to prognozuojama, jei tokia padėtis toliau tęsis, kai kuriems žmonėms tarp miestų ir gyvenviečių taps neįmanoma keliauti. Tam tikri maršrutai jau dabar, jau ilgą laiką yra atšaukti, žmonės negali susisiekti su kitais miestais, yra didžiulė problema, negali atvykti, net jeigu ir yra maršrutas, negali kai kurie žmonės laiku, o kai kada ir visai grįžti namo, nes kada yra nustatyta, sakysime, 7 valanda, paskutinis autobuso maršrutas, ar ne, yra nustatyta šachmatinė forma. Tu daugiau keleivių negali paimti ir dėl 3 ar 4 keleivių tu tikrai nesiūsi naujo autobuso. Tai problemų tikrai yra labai daug, įmonės galvoja, kaip spręsti tą klausimą, labai tikėjomės tam tikros paramos iš valstybės, negavome jos ir jeigu toliau taip tęsis, situacija negerės, tai tų maršrutų tik tais mažės. Nes mes pamatėme, kad praeitais metais mes dirbdami į nuostolį negavome jokios kompensacijos ir dabar verslas tiesiog nebevež keleivių. Nacionalinės vežėjų automobiliais asociacijos Linava duomenimis kovo rugsėjo mėnesiais vežėjai patyrė 25 milijonus eurų nuostolių ir neteko daugiau nei 60 milijonų eurų pajamų. Šią savaitę Linava kreipėsi į konkurencijos tarybą, kad ši išaiškintų, ar nepažeidžiama konkurencija, kai vienam vežėjui valstybė skiria paramą, o kitam ne.
Situacija labai yra sunki ir kada mūsų vežėjai, ypatingai savivaldybėm priklausantis keleivių vežėjai, negali aplikuoti, negali gauti subsidijų paramos iš valstybės, mes manome, kad tai iškreipia rinką, nes mūsų vežėjai, Linavos nariai, konkuruoja su tais pačiais privačiais vežėjais, kurie turėjo galimybę gauti tą paramą. Ir kai mes pasižiūrime, ar mes atitinkame tos kriterijus, tai žinote, kai kurie miestai yra kritimas iki 100%. Tai kada mes kalbame, kad ministerija nustato ekonomikos ir inovacijų, nustato kriterijus, kad nuo 30% turėjo būti kritimas, tai mes kai kada ir kelis kartus viršėme tas normas. Susisiekimo ministerija teigia girdinti vežėjų nuogastavimus. Pasak ministerijos atstovų, paramos savivaldybių įmonėms klausimas galėtų būti pradėtas spręsti jau kitą savaitę. Kalbamės tiek su pačiais vežėjais, kalbamės tiek ir su savivaldybėmis ir tuos pavojaus signalus girdime, žinome situaciją. Šioje vietoje tikrai situacija yra ganėtinai rimta. Šiuo atveju mes tikimės dvišalio dialogo su finansų ministerija, aktyviai dalyvaujant ir savivaldybių asociacijai dėl galimybių spręsti šias problemas. Kiek žinome, savivaldybių asociacija renka duomenis ir kaip tik būtent iki kovo 12 dienos juos turėtų turėti dėl patiriamų nuostolių dydžių. Ir tikimės, kad tokia dvišalė komisija būtent galėtų galbūt įvykti kitą savaitę. Kol kas vežėjų nuostolių kompensavimo klausimas lieka atviras, o saugumo reikalavimai viešajam transportui nuo kitos savaitės beveik nesikeis. Esminis pokytis tik tas, kad mieste bus galima vežti ir stovinčius keleivius. Tas kažkiek pagerintų, aišku, tie atlaisvinimai didintų keleivių skaičių, su mažesniu transporto priemonių skaičiu mes vežtume daugiau keleivių. Tai tas padėtų tikrai. Šią savaitę vyriausybė, pasitarusi su ekspertais, ryžosi atlaisvinti ir daugiau karantino ribojimų. Nuo ateinančios savaitės leista veikti visoms parduotuvėms, turinčioms atskirą įėjimą iš lauko. Prekybos įmonių asociacija teigia, kad buvo galima leisti parduotuvėms veikti jau iškart po nutarimo. Nėra nei vieno argumento, anksčiau buvo argumentas, reikia saugoti medikus, medikai paskiepyti, po to buvo argumentas, reikia ligoninių lovas taupyti, dabar lovų 3 kart daugiau laisvų yra, negu kad yra užimta žymiai mažiau. Reikėjo judumą, mobilumą riboti, bet mobilumas yra palaisvintas, žmonės jau gali laukia ir sportuoti, ir su gidais vaikščioti, ir tai daryti be kaukių. Tai praktiškai nebeliko nei vienos priežasties, dėl ko prekybos įmonės dabar turėtų būti uždarytos, jo lab, kad ten virusas neplinta, nėra tokių atvejų nustatyta. Premjerė po vyriausybės posėdžio prasitarė, kad netrukus galėtų būti atvertos ir parduotuvės esančios didžiuosiuose prekybos centruose. Buvo sutarta, kad diskusija tęsis šią savaitę ir kitos savaitės pradžioje. Jeigu su prekybos centrų valdytojais pavyks taip pat sklandžiai surasti bendrus sutarimus dėl to, kokios galėtų būti sąlygos dėl papildomo saugumo ne parduotuvėse konkrečiai, kadangi reikalavimai parduotuvėse galėtų būti daugiau mažiau tie patys, bet tarkim įvairiose erdvėse, kurios yra prekybos centre ir kurios nėra parduotuvės, tai yra už kurios turėtų atsakyti valdytojai. Tai manau, kad ilgai taip pat neužtruktų ir šitų sprendimų suderinimas ir priėmimas. Irgi manyčiau, kad tai yra artimiausių savaičių klausimas. Nuo pirmadienio darbą galės atnaujinti ir muziejai bei galerijos. Eksperimento būdu be Vilniaus dar 25 savivaldybėse į mokyklas grįš dalis pradinukų. Vis dėlto prezidentas Gitanas Nausėda paragino valdžią veikti atsargiai. Jis atkreipė dėmesį į situaciją Estijoje, kur smarkiai išplitus britiškajai koronaviruso atmainai, kasdien fiksuojama po daugiau nei 1000 naujų ligos atvejų. Nuo ketvirtadienio šalyje griežtas karantinas. Tęsinys netrukus.